Sveiki žvėjai, dabar norėsiu padaryti video gal daugiau skirtą velkiautojams, lašišų velkiautojams, nes prieš keletą dienų, prieš savaitėlę, daugiau biškį buvau išvykęs į Grisliehamn, prie Švediją, už Stokholmą, pažvejoti, sužinoti apie lašišos runnerės, kurias gaudo švedai. Aš žvejojau su labai patyrusiu gidu, kuris daugiau negu 35 metai velkiauja vien tik lašišas ir dar prieš tai yra velkiavęs, bet ne Baltijos jūroje, o vienuose iš didžiausių Švedijos ežerų. Ir tiesiog buvo įdomu su juo susitikti, jo vardas yra Johanas Abelsonas. Jisai gidauja Grisliehamne ir tikrai turi nemažai patirties lašišų žvejyboje. Tiesiog buvo taip labai įdomu su to žmogu susipažinti, nes Facebook'e dažnai matydavau ir pabendrauti ir pažvejoti ir sužinoti ypatingai apie tas lašišas vadinamas runneris, kurios migruoja į upes, o ne tas, kur mes dažniausiai gaudome besimaitinančias Baltijos jūroje. Grisliehamno uostelis yra arčiausiai vietų, kur yra sąsiauris tarp Švedijos ir Suomijos. Tenai praplaukinėja lašišos iš didžiojo Baltijos jūros baseino į mažesnį, arba gal netgi dar aukščiau iš tikrųjų. Ten tik tai yra tos vadinamas runneriai lašišos. Kadangi tenai jos negyvena, jos nevietinės, bent jau kaip sakė Johanas. Ir kai pagauni tą lašišą, labai labai skiriasi žvynų struktūra, ta pati, bet labai skiriasi žvynais, tiesiog nagais gali perbraukti per žvynus ir jie praktiškai nenugrenda. Labai tvirtai stovi, tai jos pilnos yra energijos. Kai jas žvejoja, tai šokinėja žvakės, visos žuvis, kurias pagavom, visos šokinėja iki vienos žvakės darė. Keista man tas buvo, kad tas lašišas žvejoja daugiausiai, giliausiai buvo užgilinta meškerė su downriggeriu 15 metrų. Aš jo klausiu, kodėl giliau, nežiūrėjau, ar tenai nėra lašišų, jis sakė, kad runnerės, būtent runnerės, jos eina su srove, pasroviu ir jos paviršutinėme vandens sluoksnėje. Nors gylis buvo vietomis po apačią po laivų iki 300 metrų. Sistema, kurią jis naudoja, tai manęs nelabai kom nustebino. Elementariausiai išvinioja blizgę 10 metrų, kabina svarelį, tada dar 30 metrų ir kabina ant planerio šniūrą, jis su planerį žvejoja. Nors mum buvo incidentas, kai nutrūko du kartus vienas planeris, tai antrą kartą, kai nutrūko, jį stiprokį apgadina. Aišku, gerai, kad mes jį paėmėm, nepametėm, tada vieną pusę žvejojo su planeriu, o kitą pusę su mažais laiveliais. Sakė, kad mažesnius laivelius jis naudoja, kai labai didelės bangos. O planeris smagiau gal žvejo tiesiog ir tiek. Kai turi tiesioginį kontaktą su žuvim, kai nesimaišo tas planeriukas. Tai planerių sistema labai paprasta, jokių ten ypatingų išskaičiavimų nėra. O ant downriggerio tai irgi labai paprastai jisai, kadangi sako, negiliai downriggeris užgilina, tai nuo downriggerio klipso iki blizgės yra apie 10 metrų. Tarkim, Grisliehamne, kai žvejo ten, kur gyliai didesni, kai yra iki dugno apie 60 metrų, 50 metrų, 40 metrų, tai tada jis gal metrą, du tik tai kabina nuo downriggerio šniūro ir žvejoja arti laivo, kaip sakant. Nes kadangi yra giliai ir šniūras pats išeina toliau nuo laivo. Jis žvejoja vien tik blizgėmis, nenaudoja negyvo žuvelės. Velkiavimo greitis
tuo metu tenai buvo 2.8-3 knoto, ganėtinai greitai, bet sakėme dėl to, kad srovės ten didelės ir tiesiog kad garantuotai būt, kad dirba blizgės. O tarkim šimtas kamne, kai jis žiūrėjo, tai sakė, visada pradeda nuo 2.2 knoto greičio, niekada lėčiau nevelkiauja. Tenai tarp Suomijos ir Švedijos kranto, ten va, tam sąsiorį, kur žvėjom, tai yra labai trumpas lašišų žvėjimo sezonas, ten 4-5 savaitės maždaug prasideda gegužės vidury ir baigiasi birželio gale. Nes tenai, kaip ir sakiau, nėra vietinių gyvenančių lašišų, ten jos pramigruojančios, kurios grįžta į savo senas upes ir tiesiog jas bando pagauti, nes ten visi, kas žvejoja, tarkime, atvažiuoja savaitę pabūna žvejyboje, savaitę žvejoja, tai tikrai pagaus 15 virš žuvį, nes ten sunku jas pagauti, bet jeigu jau pagauni, dažniausiai būna didelės. Ir jis pats man prieš atvykstant kelias dienas pagavo 20 plus lašišą, kiti buvo laivų žvėjai, tai irgi ten pagavė 17-18 kg tokios žuvis. Nu, tikrai smagu. Aš patraukiau tas 10 kg, 9 kg žuvis, jau ten tikrai sportininkas jos duodasi, tai ne ta žodis. Aš jo klausiau, pavyzdžiui, ar įmanoma vasarą pagauti lašišą. Sakė, taip įmanoma, jisai anksčiau negaudydavo lašišų tik tai nuo, tarkim, birželio pabaigos iki rugpjūčio vidurio. Paskui visus apvalius metus jisai realiai gaudavo, plukdydavo žmonės, tai sakė, iš 3 dienų viena tikrai bus labai sėkminga lašišų žvejyba, bent jau šimtas gamne, rugpjūčio mėnesį, rugsėjo mėnesį, nes ten yra tos vietinės lašišos, bet jau jas biškai kitaip gaudo, jis tiesiog plaukia į gilius, kur gyliai yra apie 40 metrų, žvejoja su domrigeriais, apie 6 meškerės užsileidė ir tiek. Galbūt šiais metais reiks ir man pamėginti pagauti vasaros lašišą, nors jau skaitosi dabar buvau žvejyboj vasaros lašišų. Dar truputį jo klausiau, kaip jisai renkasi žvejybos vietą, kaip pradeda žvejot. Nes, pavyzdžiui, Lietuvoje tai mes visi žinom, kad visi ieško, kur baigėsi marių vanduo, prasideda jūros vanduo ir va ten tada suranda temperatūros kokį perkritimą ar kažką panašaus ir tada ieško to žuvies. Švedijoje yra truputį kitaip. Jis dažnai žiūri, koks vėjas pučia kelias dienas prieš. Sakė, pats geriausias vėjas yra, jeigu pučia pietvakarių, tada daugiau to žuvies kažkodėl yra arba lengviau ją rasti. Dar yra gerai, jeigu pučia vakarų vėjas, tada ypač pavasarį, kai jau vanduo pradeda šilt, nes tada tą šiltą vandenį paviršutinį vėjas nustumia į gilinį jūrą, o iš jūros pritraukia vėsesnio vandens ir mailių pristumia arčiau kranto, tada arčiau to žuvies ieško, nereikia tiek toli jūrą plaukti. O pats blogiausias vėjas yra, kai pučia pietryčių. O ar Lietuvoje tas pats veiktų, neįsivaizduoju, nes Lietuvoje yra marios ir gal ten biškiai kitaip, ten jau vietiniai klaipėdiškiai ar kaip pasakyt, žvejai galėtų labiau, jeigu jie kažkaip sekia kada nors orų ir vėjų palankumą žuvies kibimui. Paminėjo Johanas, kad kitais metais turėtų būti labai labai geras lašišų sezonas. Vien dėl to, kad yra Švedijoje upėse skaitytuvai lašišų stovi. Ir šiuo metu, kai žuvis eina į upes, tam vos ne kiekvienam skaitytuvė nuskaito apie 5000 lašišų praėjimų per dieną. Tai sakė, beprotiškai daug žuvies. Na, jeigu Lietuvoje tas pas, tai turėtų būti nemažai ir upėse šiemet. Gera turėtų būti žvejybos pinigautam ir museliautojam. Pirmą kartą man pavyko su Johanu žvejojant turėti kibimą meškerės vadinamuose variklio prusluose. Nes kaip įdomiai ten kaip plaukiam, visą laiką paskui mus skraidė žuvėdros, visą laiką, nebuvo, kad neskraidytų. Ir neria į vandenį už variklių, sakau, ką jūs čia daro, ką jūs čia mailius, sakau, gal lašišą kelia. Sako, ne, kai plaukia laivas, jisai tą vandenį padaro sūkurius
ir tos dyglės mažytės žuvytės, jos sakė, jos praktiškai, jos, nu, ant srovės stovi ir viskas, tai vat, kai laivas praeina, susuka ir jos kelia į viršų ir tada žuvėdros maitinasi, taip pat ir lašišos būna, kad jos susidomi laivų purslais, nes jos įpratusios yra palei didelius laivus plaukėti iš paskos, nes irgi padaro laivai didelius sūkurius, ta, lengviau joms tada maitintis turbūt. Tai buvo labai geras kibimas, turėjo Johanas turėjo užstatęs dvi meškerės muselinės ant purslų iš šonų, Lietuvoje mačiau, tai daro žvėjai per vidurį vieną meškerę, tai jisai uždeda priekį ten apie metrą, gal pusantro flora gal ruboną valą ir tada muselinės skestantį tą šniūrą vadinamą, pats sunkiausiai sakė, kokį manoma gauti, uždeda jo, ten būna 20 gal metrų, nežinau. Ir tada toliau eina pintukas valas. Tai va, be jokio svarelio, be nieko užkabina blizgiai, išleidžia apie 20 metrų už laivą ir sakė, dar netgi geriau tas šniūras, jis to lygiai neina, jis tai vandenį kraiposi, tai dar duoda efektyvumą tai blizgiai. Tai įdomus dalykas, nežinau šito dalyko. Reiks kažkada pamėginti. O daugiau kaip ir nieko, va, iš žvejybos daug vaizdų nedėjau, nes jau visi ir taip prisižiūrėjo tų visokių filmų, kad taip galvojau, tai biški teoriškai, biški paplepėsiu, čia papasakosiu, kas gera, o jeigu kažką pamiršau, ar kažką nepaminėjau, arba gal kažkas įdomu, tai parašykit komentaruose ir būtinai Johano paklausiu, nes tikrai fainas vyrukas, dalinas informaciją, patarimų duoda, kaip žvejot, ant ko žvejot, pavyzdžiui, tenai labai labai ypatingai dirba žalės blizgės, aš kaip pažiūrėjau ant visų laivų, kokie 70-80% vien tik žalių blizgų. Nežinau kodėl, sakė, labai gerai ten dirba tos spalvos. Tam kartui tiek tada.